Sveiki, aš Kšištofas Lavrinovičius, iš Prienų Skycop. Jūs žiūrite rubriką vienu žodžiu. Vienas žodis, kurio apibūdinčiau šitą nuotrauką – block shot. Buvo pas mus aiškus lyderiai, buvo ir gana geras soliukas, kuris visą laiką palaikydavo tos pagrindinius lyderius, ir kurie galėjo išeiti aikštelį ir duoti savo naudą. Nu, ten viskas sutapo ir supratimas, ir sistema, ir treneris išnaudodavo kiekvieną žaidėją labai gerai. Ir tikrai, ir aišku, buvo toks žaidėjas kaip Šarūnas Jasikevičius, kuris tikrai daug davė aikštelį. Įsimintiniausia pergalė ir aišku, tas paskutinis kėlinis, kaip Jasikevičius pradėjo daryti savo šou. Ir aišku, buvo parinkta labai gera sistema, gynybos sistema, kur prieš amerikonus stojam aikštė daug laiko, ir Antanas Reika gerai išanalizavo, ir tikrai veikia ta sistema. Kaip iš pradžių galvoju, vis tiek NBA, vis tiek žiūri per televizorį ir ten kaip kokie greičiai, bet tikrai, kada mes nugalėjom amerikonus ir tikrai supratom, kad jie irgi žmonės ir prieš jų nereikia bijoti ir prieš juos galima kovoti lygiai. Ir aš galvoju, net ne vieno žmogaus komandoje nebuvo, kad netikėtų ir negalvotų, kad mes galim laimėti prieš amerikonus. Jeigu netikit, kad mes su broliu dar galime žaisti krepšinį, sekite BetSafe LKL ir viską pamatysite YouTube, Facebook'e, Instagram'e.